visą tiesą neapsimetame šlangom. Istorijos skirtingos kaip ir skirtingi tikslai. Prisimink tą vaizdą, kur nekartą jau matei, kai nepažįstama persona susikrauna lagaminą, ar tiesiog maža kuprinė turi tikslą ar galimybę tik kitoj valstybei. Aš lauksiu tavęs, tu sugrįžk pas mane bet kada. Aukšto mokslo, kiti bando gauti viską, ko trokšta vieniems, tai galimybė naujiems išbandymams, kiti dirba tam, kad vaikam būtų ką valgyt. TV ekranuose ar realybėje matau žmonės, kesta dualizmo beprotybėje, laimingi, nelaimingi, visi skirtingi, kai reikia dirbti, netingi. Aš lauksiu tavęs, tu sugrįžk pas mane, bet ką. Suprantu.